tikri draugai dalinasi viskuo. Nuotykiais, laimė, Nesutramdomu joku. mažomis nuodėmėmis, pašnekesiais iki ryto, išdaikomis pagalba pačiu geriausiu gyvenimo laiku. Dalinamės ir mes. Juk dabar Baltikum skaitmeninė TV ir internetas tik už 15 eurų per mėnesį. Daugiau nei 70 programų. 100 megabitų sparta, kur be naršytum. Baltikum, kai tikri draugai šalia. Penktadienio spalio 23 dienos Jurbarko žiniose matysite. Patikrinamojo reido metu nustatyta, jog ne visi jurbarkiečiai gaunantys vietinės rinkliavos už atliekų išvežimą nuolaidas, už kompostavimą, turi įsirengę tokias vietas. Valstybinė mokesčių inspekcija informuoja, už kokius įsiskolinimus gyventojams gali būti blokuojamos banko sąskaitos. Ikimokyklinių įstaigų vadovai rinkosi į konferenciją skirtą susipažinti su naujais vaikų sveikatinimo metodais. Sukate galvą, kaip sutaupyti? Viskas paprasta. Pasinaudokite Baltikum prenumeratos akciją. Sumokėkite už jūsų turimas Baltikum paslaugas bent už pusmetį, metus ar daugiau. Gausite gerą nuolaidą. Ne tik sutaupysite pinigų, bet ir saugosite gamtą. Nes už avansą apmokėtus mėnesius sąskaitų nebesiūsime. Baltikum. Tausokime gamtą, taupykime pinigus. Šią savaitę uždarosios akcinės bendrovės Tauragės regiono atliekų tvarkymo centro darbuotojai Jurbarko mieste atliko reidą, kurio metu buvo tikrinama, ar visi mieste privačiuose namuose gyvenantys jurbarkiečiai ir gaunantys 20% nuolaidą vietinės rinkliavos už atliekų išvežimą mokesčiui turi įsirengę kompostavimo dėžes. Tokių patikrinimų vykusių praėjusiais metais metu buvo nustatytas ne vienas gyventojas, gaunantis nuolaidą, tačiau savo namuose kompostavimo dėžių neturėjęs. Ir nors baudų už nesąžiningumą jie nesulaukė, metų gale jiems teko grąžinti gautą 20% nuolaidą. Tokios pačios bausmės sulauks ir šią savaitę vykusio patikrinimo metu nustatyti pažeidėjai. Šiais metais, kaip ir pernai metais, buvo padaryta patikra žaliųjų atliekų kompostavimo žmonių privačių namuose gaunančių 20% nuolaidą patikrinimas. Pernai metais buvo nustatyti iš 32 pasirinktinai namų 9 mokėtojai buvo neįsirengę kompostavimo dėžes, todėl teko jiems susimokėti metinį mokestį plus 20%. Šiais metais irgi įvyko, tą organizavo Tauragės atliekų tvarkymo centras, Jurbarko savivaldybė, Jurbarko komunalininkas ir Jurbarko seniūnijos atstovai. Vėl parinktinai buvo parinkti 32 namai privatus, iš jų 10 žmonių, tai yra privatininkų, buvo nustatyta, kad neturėjo kompostavimo dėžių. Iš 1398 Jurbarko mieste esančių privačių valdų vietinės rinkliavos nuolaidas už žaliųjų atliekų kompostavimą gauna 1268 valdos. Per 2 praėjusiais ir šiais metais vykusius reidus iš 60 patikrintų privačių valdų 19 kompostavimo dėžių nebuvo. Vieni gyventojai aiškino, jų dar nespėja įsirengti, kiti sakėsi turėję, bet jos sugriuvusios. O treti nuo atsakomybės bandė išsisukti teigdami, jog jie čia negyvena, o tik atėję į svečius. Pasak Rimvydo Telišausko, vienoje privačioje valdoje tas pats pažeidimas buvo nustatytas 2 metus iš eilės. Mieste yra apie 1400 privačių valdų. Mes pasirinkom iš jų 30, kaip sakiau, pernai grubiai šnekant ir šiais metais 30, stengiamės rinktis ne tuos pačius. Vienas eksperimentų būdų buvo pabandytas ir žmogus taip ir kibo. Buvo, reiškia, kaip ir pernai nustatytas, taip ir šiemet neturintis arba neįsiruošęs. Atliekų tvarkymo centro specialisto teigimu didelių investicijų įsirengiant kompostavimo dėžes tikrai nereikia, nes rinkliavos nuostatuose nėra numatytų jokių tikslių parametrų, kaip šios dėžės turėtų atrodyti. Kompostavimo vieta yra laikomas ne tik iš medinių lentų sukalta dėžė, bet ir gale daržo iškasta duobė. Pas mus pagal nuostatus, reiškia, buvo įvesta taip, netgi rašant deklaraciją, ten galima buvo parašyti, kad, reiškia, yra medinį, betoninį, metalinį arba metalinis sietas, bet jeigu žiūrint pagal Respublikos nuostatus, galima kompostavimą atlikti savo sode, iškasus duobę ir kraunant lapus arba tas nenorimas žalienas arba norimas žalienas, kurios supūtų į krūvas.
Šį pavasarį rajono gyventojams buvo išdalinti skirtingų spalvų konteineriai, į kuriuos jie rūšiuoja stiklą, metalą bei popierių ir kitas buitinės atliekas. Kartu su šiais konteineriais miesto gyventojai gavo ir dar vieną skirtą žaliosioms atliekoms. Pašnekovas atkreipė dėmesį į tai, jog nors šie konteineriai ir skirti žaliosioms atliekoms, kompostavimo dėžių jie nepakeičia ir nuolaidos nesuteikia. Šitos žalienos yra konteineriai skirti tų, kurių yra pavojingos, kaip sakant, užkrėstos žalienos, arba, pavyzdžiui, tos žalienos, kurios, reiškia, panašiai, kaip bijūnai, kopūstai, rožės, tie, kurie, reiškia, nenori dėti į kompostavimo dėžę, kurie ilgai pūvantys, tai jie duoto dėžės tam, kad, reiškia, išvežimo būdu būtų išvežta į žalių atliekų tvarkymo aikštelę. O nuo to mokestis nepasikeitė ir, reiškia, tie, kas jau kompostavo, tie gauna nuolaidą, o už tos konteinerius mokėti nereikia. Ir kad ir neturintys pasirašę kompostavimo nuolaidos, šitie žmonės gali tas žalienas dėti, turintys konteinerius ir bus išvežo irgi taip pat. Bet jie negauna jau nuolaidos. Žalių atliekų turi ne tik privačių, bet ir daugiabučių namų gyventojai, kurie tvarkydami daugiabučių namo kiemą ar aplinką, žaliasias atliekas neša prie bendrų miesto konteinerių. Atkreipiame dėmesį, jog žaliosios atliekos nuo daugiabučių namų yra išvežamos kas antrą ketvirtadienį. Todėl pageidaujama, jog tokios atliekos būtų čia atnešamos savaitės viduryje prieš pat išvežimo dieną. Artimiausiu metu žaliosios atliekos bus vežamos kitos savaitės ketvirtadienį, spalio 29 dieną, o vėliau lapkričio 12 ir 29 dienomis. Pasitaiko atvejų, kai gyventojai tik prireikus atsiskaityti kortelę ar atlikti internetinį pinigų pervedimą sužino, jog jų sąskaitas blokavo valstybinė mokesčių inspekcija už skolas, apie kurias gyventojai sako nieko nežinoja. Tais atvejais, kai mokesčio, pavyzdžiui, žemės mokesčio deklaraciją asmenį suformuoja mokesčių administratorius, o pastaroji asmens nepasiekia dėl įvairių priežasčių. Asmuo laiku neperskaitė gautos informacijos asmeniniame elektroniniam pašte, mokesčių inspekcijai nurodė klaidingą pašto adresą, pakeitė gyvenamą vietą ir panašiai, gyventojo informacija apie mokesčio prievolę nepasiekia. Tuomet apie skolą asmuo gali ir nežinoti. Todėl labai svarbu pasikeitus asmens kontaktiniams duomenims apie tai informuoti ir mokesčių administratorių. Tais atvejais, kai mokestį apskaičiuoja ir deklaruoja pats mokėtojas, apie mokėtinas mokesčio sumas asmuo negali nežinoti. Kaip sužinoti, ar mokesčių mokėtojas neskolingas biudžetui? Visi mokesčių mokėtojai, norėdami sužinoti savo įsipareigojimus valstybei, ar patikslinti pasikeitusius kontaktinius duomenis, ar pasinaudoti kitomis mokesčių inspekcijos teikiamomis elektroninėmis paslaugomis, tai gali padaryti prisijungę prie Mano VMI sistemos mokesčių inspekcijos interneto svetainėje ir jeigu reikia, mokesčius sumokėti iš karto. Norint prisijungti prie Mano VMI, tai reikia mokesčių inspekcijos interneto svetainėje esančioje skiltyje Mano VMI pasirinkti patogiausią prisijungimo būdą per savo internetinę bankininkystę su mokesčių inspekcijos priemonėmis arba naudojant elektroninį parašą. Prisijungimo būdai yra tokie patys, kaip ir teikiant deklaracijas elektroniniu būdu. Kokiais atvejais dažniausiai valstybei įsiskolina gyventojai? Dalis gyventojų įsiskolina biudžetui dėl mokesčių įstatymų nežinojimo. Neteisingai užpildo pajamų deklaraciją, pamiršta deklaracijoje užpildyti laukelį, kuriame nurodomas papildomas neapmokestinamas pajamų dydis už vaikus, neteisingai patikslina deklaracijas. Dažnai gyventojai teigia nežinoję apie privalomos sveikatos draudimo įmokų įsiskolinimą biudžetui, gyventojų pajamų mokesčio skolą susidariusią dėl gyventojo pasinaudoto per didelio metinio neapmokestinamo pajamų dydžio. Dalis asmenų žino apie įsiskolinimą, bet negali sumokėti skolų dėl sunkios finansinės padėties. Ką daryti, jei gyventojas artimiausiu metu neturi galimybių skolos sumokėti? Gyventojai, turintieji laikinų finansinių sunkumų, gali kreiptis į mokesčių administratorių dėl galimybės mokestinę nepriemoką mokėti dalimis ar taikyti kitas pagalbos priemonės. Mokesčių administravimo įstatymas numato, kada mokesčių mokėtojui dėl susidariusios mokestinės nepriemokos gali būti teikiama valstybės pagalba. Taigi mokesčių mokėtojui kreipusis į mokesčių inspekciją ir identifikavus problemą, vertinama ir ieškoma būdų, kaip jam padėti.
sudaryti mokestinės paskolos sutartį, suteikiant galimybę esamą nepriemoką pagal tam tikrą grafiką mokėti dalimis, savo iniciatyvą nepradėti arba stabdyti mokestinės nepriemokos priverstinio išieškojimo procedūras, atidėti mokestinės nepriemokos sumokėjimą ir panašiai. Tačiau tokiu atveju mokesčių administratorius vertina ekonominę tokių mokėtojų situaciją. Ir jeigu ji pasikeičia, tai yra atsiranda galimybė sumokėti skolą, jis turi pakankamai lėšų, tai ir skolą gyventojas privalo padengti. Šios savaitės antradienį Jurbarko verslo informacijos centro salėje vyko labai įdomi konferencija Sveikos gyvensenos ugdymo patirtis įgyvendinant Sebastiano Kneipo sveikatinimo metodikos idėjas. Į šią konferenciją buvo pakviesti Jurbarko rajone veikiančių ikimokyklinio ugdymo įstaigų vadovai bei darbuotojai ir svečiai iš kaimynių rajonų Šakių ir Tauragės. Konferenciją vedė jurbarkietė Liudmila Pakvitytė. Su pastaros Sebastiano Kneipo sveikatos filosofijos metodika susipažinusi Vokietijoje ir šias idėjas iš ten parvežusi Jurbarkan. Aš baigiau Kneipo mokyklą Vokietijoje ir mane šitą sistemą sudomino, nes man pačiai asmeniškai tai buvo labai aktualu, kadangi vaikystėje labai dažnai sirgau peršalimo ligomis ir nuo 23 metų pradėjau grūdintis. Ir šiai dienai, sakant, 20 metų nevartoju jokių antibiotikų. Ir pamačiau, kad yra Vokietijoje Kneipo darželiai, kur vaikučiai grūdinami ir vaikai tokiose darželėse praktiškai neserga. Ir mes norim šitą sistemą pritaikyti Lietuvoje, kad mūsų vaikučiai mažiau sirgtų. Kneipo sistemą sudaro 5 sveikatos elementai. Tai yra vanduo, vienas iš svarbiausių, judėjimas, vaistažolės, sveika mityba ir sielos harmonija. Ir jeigu taikant šituos 5 elementus, žmogus turėtų kaip ir pasveikti, net iš sunkiausios ligos. Tai mes norim šitą sistemą pritaikyti, kad vaikučiai mūsų darželiuose nesirgtų. Lietuvoje su Kneipo gydymo terapija galima susipažinti, nuvykus į Birštoną, kur parke įsikūrusiame viešbutyje yra įrengti vieši taip vadinami Kneipo takeliai. Čia gryname ore įrengtoje teritorijoje galima basomis kojomis pasivaikščioti akmenimis grįstų taku, kuriame nuolat keičiasi paviršiaus danga. Pradėję pasivaikščiojimą švelniu smėliu, žingsnis po žingsnio pereisite per įvairaus dydžio akmenis, eglių šakas ir net konkuraižius. 19 amžiaus vokiečių dvasininko Sebastiano Kneipo sveikatinimo metodais paremtos procedūros gerina kraujotaką, aktyvina medžiagų apykaitą ir padeda atstatyti imuninę sistemą. Panašių pasivaikščiojimo takelių jau galima rasti ir Jurbarko vaikų darželyje Lopšelyje Nykštukas bei Ąžuoliuko mokykloje. Kalbėdama apie kitus sveikatinimo metodus, Liudmila tvirtino, jog visi jie yra lengvai prieinami kiekvienam norinčiam gyventi sveikai bei grūdinti savo organizmą. Šita visa Kneipo sistema yra visa lengvai pritaikoma, vandens procedūros. Pradžiai užtenka vieno bliūdo didžiulio ir tokio drungno vaikams, drungno vandens vaikams, nes vaikams vanduo nėra toksai šaltas kaip suaugusiems. Pradėti, sakykime, galima taikyti braidimo procedūrą, galima rankų mirkimą taikyti, o pati paprasčiausia tai vaikščiojimas basom. Pradžiai patalpose, paskui galima per kažkokias gamtinės medžiagas, galima lauke po žolę, o jau kur labai pažengę, galima ir po sniegą pabraidyti, bet tai trunka labai trumpai, užtenka nuo sekundžių iki minučių. Iš tikrųjų, jinai labai lengvai pritaikoma, jinai yra pigi, jinai yra nebrangi, tai galima daryti darželiuose, tai galima daryti namuose, tai galima daryti ir mokykloje, sakykime, rankų apsipilimą, galima po tualeto rankas plauti pagal Kneipą. Tai yra tiesiog iš tikrųjų labai paprasta. Nemažai dėmesio šioje sveikatinimo filosofijoje skiriama ne tik fiziniams pratimams, bet ir maitinimuisi. Kneipo metodika teigia, jog ideali dieta yra tokia, kai organizmas proporcingai gauna reikiamų kalorijų ir visų būtinų maistinių medžiagų kiekį, o gerai subalansavus mitybą galima išvengti daugelio ligų. Kneipas savo laiku sakė, kuo maistas paprastesnis, kuo arčiau gamtos, kuo jis yra mažiau perdirbtas, tuo jis yra sveikesnis. Šiai dienai mitybos teorijų iš tikrųjų yra labai daug, bet pagrindiniai principai tai yra nevalgyti cukraus, nevalgyti baltų miltų, valgyti kuo natūraliau pilno grūdo kepinius, nes, sakykime, iš baltų miltų, tai ten praktiškai nei vitaminų nėra, kaip cukrus neturi vitaminų. Ir jie tuos vitaminus paima iš mūsų organizmo rezervų ir tuo pačiu sukeldami ligas. Tai vat, pagrindinė, kuo daugiau daržovių, kuo daugiau vaisių, kuo daugiau natūralių produktų, ekologiškų, aišku. Grūdų valgyti irgi labai sveika.
Susidomėjusius kneipoterapiją ar norinčius praplėsti savo akiratį, Liudmila Pakvaitytė kviečia užsukti į specialiai tam sukurtą socialinio tinklapio Facebook paskyrą. Mes taip turim atsidarę savo puslapį Facebook'e, Kneipo bendraminčių sambūris. Mes vieną kartą leidžiame į metus žurnaliuką, irgi skirtą vaikų grūdinimui. Ir Facebook'e yra visi mano duomenys, o šiaip Jurbarke jau taiko šitą terapiją Jurbarko Ąžuoliuko mokykla ir Jurbarko Lopšelis darželis Nykštukas. Tai jau čia Jurbarke daug kas pažįsta, tai galime iš tikrųjų rasti tos informacijos. Šiandien išleistame naujausiame mūsų laiko numeryje skaitykite. Straipsnėje pavadintame "Į Jurbarką užsukę ukrainiečių kariai priminė, kokia trapi yra taika", pasakojama apie šią savaitę Jurbarke viešėjusius 3 karius iš Ukrainos, kurie po ten vykstančiame kare patirtų sunkių sužalojimų jau 3 savaitės reabilituojasi Druskininkuose. Trečiadienį jie trumpam užsuko į Jurbarką. Vienas teisininkas, kitas energetikas, o trečias iki karo dirbo suvirintoju. Visi 3 sunkiai sužeisti. 2 dalyvavo mūšiuose Donecko oro uoste ar prie jo, o kitas Ilovaisko mūšyje. Plačiau apie tai skaitykite šioje publikacijoje. Kituose laikraščio puslapiuose skaitytojų laukia savivaldybės informacija ir savaitgalį vykusio Šaulių sąjungos susikūrimo jubiliejinių metų paminėjimo renginio atgarsiai. Žinia apie Girdžiuose atidarytą parodą, kurioje eksponuojami iš užtvankos dugno ištraukti įvairiausi daiktai. Gyventams primenama apie būtinybę susimokėti žemės mokestį, jurbarkiečio orientacininko Martyno Tirliko pasiekimus, Lietuvos orientavimosi sporto sezono uždarimo varžybose bei kvietimą į šį savaitgalį vyksiantį pirmą susitikimą su Holivudo legenda Alu Jolsonu, kilusiu iš Seredžiaus krašto. Rubrikoje Jurbarko regiono ateitį kuriančios šeimos šiandien skaitytojų laukia pažintis su nusipelniusia mokytoja, energingai ir kūrybiška bendruomenės nare, mokyklos ir šeimos švenčių organizatore, unikaliausio šio krašto sodybos savininke bei mylima mama ir močiute Albina Tamošaitienė. Šias ir kitas naujienas skaitytojai ras šios dienos numeryje. O rytai skaitytojus pasieksiančioje šviesoje rašoma apie šią savaitę Seredžiaus senelių namuose vykusią atvirų durų dieną. Lietuvoje vis daugėja senyvo amžiaus žmonių, kuriems reikalinga slauga ir priežiūra. Statistikos departamento duomenimis 58% senjorų nori būti slaugomi giminaičių savo namuose. 12% pageidauja ten pat būti globojami profesionalių slaugytojų ir tik mažiau nei 5 senatvę praleistų globos namuose. Tikrovė dažnai būna žiauresnė, seneliai lieka vieniši, o savose namuose šilumos ir globos mažiau nei valdiškuose. Plačiau apie tai straipsnėje pavadintame "Vienišai senatvei duris atveria Seredžius". Kitose puslapiuose aprašoma karių iš Ukrainos istorija, pateikiama savivaldybės informacija, perspėjama apie į rajoną įsisukusias virusinės žarnyno ligas bei pasakojama apie Viešvilyje vykusią Kartų dieną. Spalio 16 dieną organizuotoje netradicinio ugdymo dienoje buvo atvertos šios mokyklos durys dialogui tarp vyresnių bendruomenės narių, mokinių, jų šeimų ir šeimynų. Kartų diena – tai Lietuvos mokyklų bendruomenių akcija, kurios tikslas kurti ateitį, atsigrąžinti praeitį. Plačiau apie tai šiame rašinyje. Šias ir kitas naujienas rasite šeštadieninėme šviesos numeryje. Spalio 24 dieną 19 val. Girdžiškiai kviečia visus sueiti po vienu stogu ir linksmai pavakaroti, po rudens darbų pasidainuoti ir pašokti. Renginio metu bus renkamas skaniausias patiekalas iš bulvių, o geriausia kaspadinė ketinama apipilti laurais. Renginio metu bus parodytas linksmas spektaklis "Bobutė susipyko", o liūdėti neleis Girdžių kapela. Įėjimas beveik už dyką, tereikia atsinešti patiekalą iš bulvių ar bulvyčių. Lapkričio 3 dieną 18 val. Lėlių milžinų teatras kviečia mažuosius jurbarkiečius, jų tėvelius ir senelius ateiti į įspūdingą Kempinuko nuotykių spektaklį. Bilietus galima įsigyti Jurbarko kultūros centro kasose. Lapkričio 7 dieną 16 val. Jurbarko kultūros centre vyks 14 kapelų šventė Pamitovio armonika, skirta etnografinių regionų metams.
Ne tik gros ir dainuos, bet ir akandus kalbins Jurbarko kultūros centro kapela Santaka, Palangos kultūros centro folkloro ansamblio Mėguva instrumentinė grupė, liaudiškos muzikos kapela Smilga iš Kauno, Marijampolės laisvalaikio ir užimtumo centro kapela Jovaras, bei dar kelios kitos kapelos iš kitų Lietuvos miestų.